Iš tiesų tie pokyčiai Gruzijos vidaus politikoje, jie tai bando atsitolinti nuo visko, ką darė prezidentas Sakašvilis ir Jungtinis nacionalinis judėjimas, kad kartais su to, kas kritikuotina, gali būti atsisakyta ir labai reikšmingų politinės tapatybės dalykų. Aš tikiuosi, kad tai yra tik tai laikinas orientavimas laikotarpis, kad Gruzija netrukus pamatys, kad tai, kas yra vertingiausia, yra būtent rožių revoliucijos iškovojimai, kurios mes čia ir renkamės apginti, ir todėl rožės yra juodos, kadangi pavojus rožių revoliucijos idealams toje pačioje Gruzijoje irgi yra ryškus. Tad gal Gruzijai nereikia šitos palaikymo akcijos, jeigu nėra ambasadoje? Gruzijos ambasadorė paskambino pasveikinti ir padėkoti ir vakar dėl šios akcijos jį buvo kviesta ir apgailestauja, kad būdavo neseniai Vilniuje ir nesusitvarkė savo dienotvarkės ir negalės dalyvauti, bet jos parama bet kokiu atveju yra. Jums neatrodo, kad projektas jau baigtas? Man atrodo, kad kol yra gyvenimas, kol yra viltis. Projektai yra baigti tada, kai Gruzija ar kita valstybė bus aneksuota ir kai jos nebeliks ant žemėlapio, bet ir tada jis nebus baigtas, nes Lietuva, kaip matėme, yra ta valstybė, kuri pakilo iš pelenų ir kaip ir Gruzija atkūrė savo valstybingumą. Taigi projektai niekada nėra baigti. Gal atrodo, kad Vilnius buvo amžinai prarastas prieškariu. Ne, mes apie Vilnių nekalbam. Aš noriu tik pasakyti, studijoje buvo padarytas monitoringas. Ponė Bordžinadze sako, kad reikia pasodinti mūsų prezidentą į kalėjimą. Čia žingsnis, kaip jūs galite įvertinti? Tai čia rimtas signalas? Tokių žmonių kaip Bordžinadzės teiginių nekomentuoju. Jūsų nuomonė? Nebūtinai. Kokio laiko bėgėje tų būtent okupuotų teritorijų aneksavimo, padarimo laisvom ir atidavimo Gruzijai? Aš manau, kad nereikia tikėtis, kad tai įvyks rytoj ar poryt, bet tai yra penkmečių, gal net dešimtmečių klausimas, bet tokie tektoniniai poslinkiai, teisės į teritoriją pripažinimas, jisai yra Gruzijos naudai ir jeigu jie neatsisakys tų vertybių, kurios yra ypač svarbios dabar, partnerystės kontekste, europinės perspektyvos kontekste, aš manau, kad Gruzijos pozicijos stiprėja ir kad mes po 5 metų galėsime išvesti sugrįžimą ir Gruzijos teritorinio vientisumo statymą. Ir na, Lietuva kaip pati, kažkada buvo okupuota, turbūt puikiai supranta Gruzijos dabar padėtį. O kaip na, kitos vakarų Europos šalys, kaip ten yra vertinamas ta problema? Mes kaip suvokintis posovietinės erdvės, peripetijas, logiką, dramatizmą, galime būti vertėjai, kurie išverčia vakarų pasaulyje. Ir aš matau čia labai stiprėjantį nordikai, šiaurės šalys, žiūri pirmiausiai Baltijos šalis, kaip jiems vertintos įvykius tiek diplomatinėse kontaktuose, tiek politikos kūrėjų sluoksniuose. Didžiosios galybės, tokios kaip Vokietijos, irgi pradeda suprasti, kad jų toks ankstyvas susižavėjimas Rusija buvo nepagristas ir svetimas jų pamatinėms vertybėms. Taigi aš manau, kad Gruzijos pozicijos stiprėja. Dabar Europa iš tiesų yra per daug atitraukta nuo savo pačios krizės ir sunkumų, bet mūsų pirmininkavimo laikas, Europos partnerystės klausimas keliamas tame kontekste yra gera proga būtent Europai galų gale suprasti tikrąją reikalo esmę ir aš manau, kad mes tą progą tikrai pasinaudosime. Ir tai bus toks liekantis pasiekimas Lietuvos pirmininkavimo Europos Sąjungai. Tačiau būtent kažkaip įmanoma tikėtis, nes kad Lietuva netimsis kažkokių konkrečių veiksmų pirmininkavimo metu, kad kažkaip pagelbėti Gruziją. Tiesiog galim tą paramą moralinį išreikšti. Būtent labai aiškios Europos integracijos perspektyvos įtvirtinimas ir būtų ta labai konkreti parama, kuri galų gale pareikštų ir Rusijai, kad Europai ne tas pats, kas vyksta tame Kaukazo kampelėje, kad tai mes matome tą kaip Europos būsimą ir integralią dalį ir kita vertus pačiai Gruzijai jos sustiprintų jos kartais abejonės Europos integracijos kelyje ir pasakytų, kad tos vertybės yra būtinos norint judėti Europos link. Kur Gruzijos vidaus politikos problemas? Sudaro tų dar didesnių problemų jau siekiant tos nepriklausomybės, pozicijos, opozicijos nesutarimai priešpriešai? Na, tai ką mes dabar matome, iš tiesų kelia dėlį tokį įtarimą, kad vyksta tokios ukrainizacijos procesas, būtent sakykime, nedemokratinio oligarchinės valdžios modelio įsigalėjimas ir pagrindinio opozicijos kandidato į prezidentus eliminavimas prieš pat rinkimų kampanijos pradžią.
irgi rodo, kad jeigu Sakašvilio valdžia kaip galėjo parodyti kaip savo tokį didžiulį pasiekimą, kad pirmą kartą per Gruzijos nepriklausomos istoriją taikiai įvyko valdžios perdavimas, tai dabartinė valdžia netrodo, kad tęsia tas pačias vertybės. Ir aišku, tai bus didžiulė kliūtis europietiškos integracijos kelyje ir aš tikiuosi, kad yra perinanti fazė, kad ta pati Gruzijos vyriausybė suvoks, jog jie taip tik izoliuojasi. Ir manau, kad mūsų, kaip jos pripažintų bičiulių žodis, yra tai, kas gali padėti suprasti tokios pozicijos vertybumą. Parama Gruzijos teritorinio vientisumui atkreipti dėmesį ir pabrėžti jos žemių okupacijos neteisėtumą ir vėlgi formuoti tvirtėjančią vakarų valstybių poziciją dėl Gruzijos teritorinio vientisumo atstatymų. Bet juk amžinai negalima bus priminti šį praėjo jau 5 metų, jums neatrodo, kad... Lietuvos okupacija truko, Rusijos truko 50 metų. Ir būtent tų valstybių ir tų žmonių, kurie nuosekliai tai priminė dėka, ta nepripažinimo politika buvo labai svarbi prisidant prie Lietuvos valstybės atkūrimo. Ir tai, kad Lietuva dabar yra toliau pažengusi, sakykime, savo valstybės tvirtinimo ir suverenumo įtvirtinimo kelyje, negu dabar nelaiminga Gruzija ar Baltarusija, yra iš dalies todėl, kad mes mūsų okupacija niekuomet nebuvo pripažinta. Ir aš tikiuosi, kad mes, būtent savo broliškai gruzinų tautai, galime tą draugiškumo priedermę atlikti, neleisti užmiršti, kad jie yra netekę savo žymios šalies dalies. O kaip jums atrodo, ką pakeis šis protestas? Šis protestas mūsų patiems patvirtins mūsų vertybės ir pakartos šių rūmų šeimininkams, kad Lietuvos visuomenė ir toliau nesitaikstys su Gruzijos žemio okupacija. Tai yra ženklas besitęsiančios nuoseklios pozicijos. Tarti žodį susirinkusiems, prašom. Labą dieną. I would like to, first of all, thank you everybody for coming here to say no to occupation of my country. I would like to express deep gratitude from not only colleagues from United National Movement, but I'm sure everybody from Georgian Parliament and from Georgian public would appreciate your commitment to fight for our common freedom. I remember those days when we were here in the end of 80s, when Soviet Union still exists and we were fighting for our freedom. And this fight still continues. You've been successful to become a member of NATO, European Union, and established free democratic country. We are still struggling with the imperialistic forces. This war started not in 2008, 7th of August. This war against Georgia, Russia started in early 90s, and occupation started in early 90s. But in 7th of August, it was a main assault against Georgia, which led to the ethnic cleansing of two occupied regions, Abkhazia and Tsinvali region, South Ossetia. Hundreds of thousands of our compatriots become internally displaced persons and refugees just because Kremlin doesn't want to give up the idea of restoration of the Soviet Union. And we know we are not alone in this struggle. We know that people of Lithuania and political parties across the aisle are supporting our struggle. We know that in many other countries these days people are coming to together say no to occupation in 21st century. And I would like to address Russian Federation. Вы должны знать, что Грузия никогда не прекратит свою борьбу за свободу. Вы должны знать, оккупанты,
что мы никогда не сдадимся. Вы должны знать, что, несмотря на то, что Грузия маленькая страна, у нее есть много хороших и добрых и надежных друзей, такие как Литва и многие другие цивилизованные демократические страны. Вы должны знать, что оккупация в 21 веке не может продолжаться долго. Вы должны знать, что люди, которые были изгнаны из-за этнической чистки из своих домов, они в конце концов вернутся, потому что правда на нашей стороне, потому что мы живем в Европе, потому что здравый рассудок всегда победит беззаконие, всегда победит имперский менталитет. И грузинский народ продолжит борьбу за строительство свободной, демократической, европейской страны. Мы обязательно станем членами НАТО, обязательно станем членами Евросоюза. И бок о бок с нашими братьями, с нашими друзьями, с литовцами и другими народами свободной Европы будем строить наш общий дом, объединенную демократическую Европу. И вы должны это понять, осознать и начать деоккупацию Грузии как можно скорее, а также отказаться от имперской политики. Thank you very much, dear friends. Tegyvoja Laisva Lietuva, Tegyvoja Laisva Georgia.